Taigi nusipirkau šitą 360 laipsnių kamerą ir susidūriau su problema, kad niekam neteko girdėti apie 360 laipsnių vaizdo įrašo redagavimus Linux'e. Todėl nusprendžiau padaryti trumpą tutorialą, kuriame paaiškinsiu, kaip tai galima įgalinti. Turbūt didžiausia problema, su kuria susiduria 360 laipsnių kamerų turėtojai, susidurs Linux'e, tai kad visos pagrindinės priemonės redaguoti arba padaryti 360 vaizdą yra tik tai Windows'ose ir Mac'e. Bet šiek tiek nuraminsiu, kad man vis dėlto pavyko rasti instrukciją, kurioje būtų parašyta, kaip veikia 360 Linux'e. Jis šiek tiek pasenęs, bet aš paliksiu nuorodą komentaruose. Jiems nepavyko iki galo visiškai spręsti, kad Linux'e jie savo skriptą paskutinį leidžia Windows'e per virtualią mašiną. O mes norim, kad būtų pilnai Linux'as. Tai pirmiausia, ką mums reikia padaryti, tai instaliuoti rankiniu būdu ffmpeg. Nežinau, kodėl mintė nėra jau pagal nutylėjimą. Šiaip jis ten turėtų būti. Komandas irgi rasite visas aprašyme vaizdo įrašo, ką aš vedu. Tada mums reikia parsisiųsti Special Media Tools. Čia viskas yra paaiškinta komentaruose. Source code zip išskleidžiam. Ir tada jisai mums neveiks. Mums reikia instaliuoti Python 2.7.17. Nes Linux Mint'e naujausias yra 2.7.18 ir su tuo Python skriptu jau neveikia. Todėl aš radau tokį bešo skriptą skirtą Ubuntu 14.0.14, jį galima atsisiųsti ir naudoti. Čia yra parašyta, kaip atsisiųsti ir kaip sukompiliuoti Python 2.7.17. Jeigu nenorite savo labai paršinti galvos, tai galite tiesiog kiekvieną eilutę nukopijuoti. Arba po kelias eilutes iš karto. Aš patavau čia ką. Ir kai instaliuojat Python 2.7.17, atsisiunčiam source kodą Special Media Adapter Injector. Matot, iš karto parašyta, kad Python 2, bet neparašyta, ar Python 2.7.18 tinka, tai ne, netinka. Ką dar norėčiau pasakyti, kad Blenderis nemoka redaguoti 360 vaizdo įrašų ir nėra beveik Linuxams jokių automatinių priemonių, kaip peržiūrėti ar kaip redaguoti vaizdo įrašą. O 3 šiam vaizdo įrašus galima žiūrėti per VLC, kaip jie atrodo, bet vis tiek reikia jį suredaguoti. Tai tam čia parašyta, kad jie naudoja Kdenlive'ą. Tai ir mes turbūt naudosime Kdenlive. Blenderis nemoka šito, tai yra vienintelis dalykas, ko Blenderis nemoka. Pažiūrėsim, ar Kdenlive'as pasitaisė. Dar kita programa, kuri moka redaguoti 360 laipsnių vaizdo įrašus Linux'e, vadinasi Shotcut. Tai dvi programos, Kdenlive ir Shotcut'as moka iš jam redaguoti. Ne, nepasitaisė Kdenlive'as, kaip matot, reikalauja neproporcingų reikalavimų. Mes tada naudosim Shotcut'ą. Šitaip susimau paprašyti pasičiuose apimis.
Aš tiesiog noriu atsisiųsti daugiau programą, kiekvieną kartą siųstis dependables, kas kam priklauso. Turbūt su manim daugelis irgi sutiktų, kad tiesiog nori naudotis programą. Taigi atsisiuntėm shotcutą, įkeliam savo vaizdo įrašą ir tada yra filters. Kadangi nėra vaizdo įrašo, aš parodžiau be vaizdo įrašo, bet gal. Taip, tada mums reikia 360 angulatų ir rankiniu būdu reikia nustatyti tuos visus jau pitch ir turi sukiotis. Aišku, turbūt atsibosta ranka. Čia pradinis taškas vėl tas jau. Čia įdėjau net ir šiam vaizdo įrašą tiesiog parodyt, kaip veikia. Tai aš žinau, kad mano fovi yra 95. 95. Čia nežinau kitų duomenų. Ir tada, kai mes padarome vaizdo įrašą, 360 jis suredaguojam ir jį saugom, atsitinka toksai dalykas, kad jis netenka savo 360-iškumo. Norint jį pridėti, tam mums reikalingas tas Spatial Media Tools. Darau Spatial Media Tools, vykdyti terminalę, open, atidarau savo vaizdo įrašą, paspaudžiu open ir paskui inject metadata. Palaukiu, kol pasikraus ir kai injektins tą metadata, tai tada vėl jisai atgaus tas vaizdo įrašas 360-iškumą, jį bus galima žiūrėti per VLC, įkelti į YouTube'ą ir panašiai. Tai va tokia trumpa pamoka, kaip padaryti 360 vaizdo įrašus Linux.